O tu ką pavydė, sveikas. Tai gali tylėdamas pavydėti. Aš GMS'us. Taupau. Netaupau, o farminu. Блин. Taip. Kaip išeina, taip išeina, žinai. Thank you.
Ne visi taip, kaip tu šaldo, žinai. Ой. Pofik man. Aš nenoriu 17 naudoti. Tai man, žinai. Man nėra kur skubėti. Man nėra kur skubėti. Man reikia kažkokį tai, žinai. Aš noriu žaisti, kaip pasakyti, savo žaidimą. Taip, kaip aš jį suprantu. O kaip ten išės, tai... Nes, nu... Nu, čia tu. O aš, kaip pasakyti, suprantu, kad šiam paukštėj nuskilo sėkmė šitam žaidime. Taip pat kaip ir realybėj. Aš nors 10 paukščių nušaunu. Ir man ir tai gerai. Vienas, du, trys. Nematau daugiau. Nu, kol kas 4. Tai aš žinau vieną, kad palaukiau 29. Ugh, tai jau 29 lygis. Taip, matai kaip būna.
Ir nereikia jokių įventų praeidinėti, ne? Na, matai, koks būgas. Kaip suprasti, 2K ir 4K GMS tipą? Ai, kai bus 40, bus 2K, ne? Nieko sau. Neblogai. Nu tai. Nu va, 5 nušoviau net. Nu super, matai. Tai normaliai atsiperka 8000 kažkur, tai išeina gal 7,5 net. Tai normaliai. Šiandien ateina mano monitoris, nežinau kelintą, nes paskambinau sužinoti, tai pasakė, kad atvyksta, o kada ir kaip, dar nežinau. Tai vakare jau bus naujas monitorius. Thank you.
Na, matai, kaip pasakyti. O man jisai jau, nu, kaip pasakyti. Aišku, jis yra, nu, toks pagyvenęs. Bet, nu, aš, kaip pasakyti, šitą per laptopą žiūriu čatą. Nu, čat skaitau. Dviejų man nereikia, nes laptopas jis labai geras, žinai. Pas mane du laptopai. O šitas, nu, biski, žinai, kad kitiems, kurie turi 2K formatą, žinai, kad būtum geriau žiūrėti, žinai. Tik dėl to, ne dėl to, kad jis blogas. Kaip suprasti kam. Tai Lenovo tas labai senas jisai jau. Tu ką jam ten virš 10 metų. Aišku, jis tenais, aš pakeičiau tą vidinį atmintį tenais. Ar trečias ten stovi tenais. Penktos versijos, žinai, ten. O HP aš paėmęs dėl tiesioginių transliacijų. Jis yra su dviem video kortom. Tai aš šitą žaidimą, tai aš jau šitą, kaip pasakyti, kai pajungsiu tą 2K, aš jau jį, ne, kaip pasakyti, netransliuosiu. Labai retas, retai. Čia tik šiandien, žinai, nes aš vakar, žinai, vakare, kodėl taip senai paleidau tą, kaip pasakyti, nu, streamą. Nes aš vakar ketvirtą atsisėdau žaisti DayZ. Kai atsisėdau ketvirtą, tik aš po 7 prabudau. Aš tiesiog tenais, kaip pasakyti, taip pasilikau, aš nesupratau. Man net rankos sustygo, aš atsikėliau, žinok, net taip su, visas, žinai, lygtai sukaustytas. Aš žaisiu, žinai, nu, kaip pasakyti, labai retai šitą žaidimą. Nes, nu, aš, kaip pasakyti, bolėmenė per tą žaidimą suprantu, jau tu man padėjai, žinai. Misijų aš tikrai jau nepraeidinėsiu, kaip pasiūtęs, nebent taip, žinai, užėsiu kars nuo karto. Bet daugiausia tai šaudysiu kalakutus, kurapkės, dabar, va, matai, žasų biski šaudau, mokausi vėl. Kaip suprasti, užmigau. Ne, nenobodus. Aš tiesiog tas 3,5 valandos aš net nepastebėjau, kaip pralėkė, žinok. Vapšė nepastebėjau. Tenais nereikia jokių pinigų, žinai, tam žaidime. Ką tu surinki,
tą ir turi, žinai, tu ten gali laužą sukurti, tu tenais gali žvejoti, tu gali tenais, kaip pasakyti, medžioti, tu gali tenais raidus kažkokius tai daryti, bet aš dabar tokiam pradedantysis tas, kaip pasakyti, pradedantysis tik vat mokausi, tai aš, nu, tik truputį, žinai, vaikštau, kur žmonių nėra. Yra ten žmonių, gali tenais prisijungti prie jų, bet čia yra mokamasis toks, žinai, laitas toks, žinai, serveris. O po to, po truputį aš, kai jau išmoksiu tenais šaudyti, gaudyti tenais, kažką tai gaminti, žinai, tada jau eisiu. Bet tenais užmuša tie, kaip pasakyti, zombiai. Nu, numirėliai, ne zombiai. Gyvi numirėliai, vaikštantis. Nes ten, kaip pasakyti, drabužius ieškai, kuprinės, daiktus. Ai, tai galiu parodyti, vis tiek čia jau. Parodysiu, ką aš turiu tenais, jeigu tu nepabėgsi. Tu palauk. Дейзи. Jeigu tu da čia, tai tu pamatysi, вот. Čia, вот. Ai, nu tau neįdomus, tai ja, tai ką aš padarysiu, žinai. Tai tada retai, bet susitiksim ant streamo. O aš porą metų apie tą žaidimą svajoju. Vat, vat, čia viskas va, pas mane, kur yra. Čia yra viskas mano. Vat, kur ant manęs, tai čia viskas mano. Bet aš čia tik mokinuosiu, žinok. Turėjau mačetę, bet mačetę taip suvariau, kad... jos beveik nebeliko. O čia. Ai, čia aš. O. Turiu pistoletą. Dar vieną pistoletą. BK pompinis. Dar vienas. O. Galiu minos kabinti. Visokios šautuvai, kirviai. O, kirvi dar yra. Bet pėlis tai mano mėgstamiausias.
Ne, čia važyvalkė. Taip, čia panašiai, čia tiesiog, žinai, vyžvalkė tiesiog. Laimingai, Roma, aš irgi toj atsijungsiu. Irgi toje eisiu gaminti, valgyti. Tai dėkui, kad užėjai. Jei kas, sorian. Aš juokauju, aš žaisiu Hunterį. Streaminsiu. Aišku, jeigu nėra 2K, tai čia bus 10.80, žinai. Ir šitą karts nuo karto išgi. Iki vakaro, jo. Tikrai bus Hunteris, aš tik pajokavau, žinai. Nu, pats, žinai, kartais, nu, uždega taip užpakalis, kad, žinai, nu, jau negali sulaikyti tų visokiausių, žinai, emocijų nuo to žaidimo, žinai. Pats matėjai, kad virš 30 metrų, žinai, ir nepataika į gyvūną ten kiekvienam, žinai, sproks smegenis. O taip, tai aišku, žaisiu, nu. Kaip aš nežaisiu, žinai. Jis man patinka, tas Hunteris, bet, žinai, nuomonė ir mintis širdyje tenais, žinai, emocijos, nu, jo neištrinti, žinai. Čia ne Russian Fishing, žinai, kuri... Nes jeigu man nepatinka žaidimas, tai aš net, nu... Žinai. Matai. Капец, как и че. Жесть, как вообще потайкил он тебе. Не побегся. Рейки. Tarp namų, žinai. Всё, всё. Всё, меня ужмут. Matai, kaip pasakyti, ne, tiesiog, žinai, kaip pasakyti, tiesiog, nu, ne, čia tiesiog, žinok, aš pataikiau netyčia, matai, mane užmušina. Mane tiesiog užmušė ir viskas. Va. Ir aš nieko neturiu. Ir viso gero. Nei šviesos, nieko. Oi. Va. Tik peilis. Taip, viskas vėl pernauja. Nes tiesiog, nu,
tai pasakyti, nu, aš žioplys. Ir žinai, vat kol neturi nieko, vat, žiūrėk, vat kol neturi šitų, kaip pasakyti, nėra šitų, kaip pasakyti, nėra tų zombiako. Ir kai tu pradedi kažką tai surinkti, nespėsi neišauti, nes aš užsiroviau ir aš net nespėjau durų uždaryti ir jie jau buvo į namus įlėkę. Supranti? Tu gali dabar va taip pastovėti ir ne vieno, matai, nėra. Matai, nėra ne vieno. Nesurasi net. Vsio. Nes tu esi bomžas ir, kaip pasakyti, tu negali, kaip pasakyti, nu, bomžas esi, viskas, vsio. Pas tave nieko nėra ir tu niekam nereikalingas. Tu vat taip va gali 2 valandas visą laiką stovėti, taip, nieko nebus. Bet kai tu surasi kažką tai, iš karto atsiranda. Jeigu vieną daiktą surandi, ane, vienas zombi ateina. Jeigu tu 2 daiktus surandi, 2 zombi. Jeigu 3 ir taip toliau, ir taip toliau. Ir pagal, ir jeigu tu 10 daiktų turi, tai 10 zombių ant tavęs ir užpuls. Taip. Iš kažkur tai, supranti. Taip. Ir va, gali bėgioti, jeigu dar būtum šautuvas, pistoletas, šautum ir ne vieną zombį netaitum. Viskas, matai. O ten, va, kažkur tai yra. Aš net negaliu paimti, nieko neturiu. Supranti. Taip, Hunteris, kaip pasakyti, kaip kam. Кирамы.